Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Penktadienio kovo 25 dienos laidoje tūkstantmečio mokyklų programoje dalyvaus 8 mūsų rajono švietimo įstaigos. Kėdainiečiai susipažino su galimybėmis keliauti ne tik lietuviškuoju Camino Lituano, bet ir užsienyje populiariais piligrimų keliais. Lietuvoje bus vykdomas antrasis suaugusiųjų gyvensenos stebėsenos tyrimas. Kėdainiuose visuomenės sveikatos biuro specialistai apklaus daugiau kaip 400 gyventojų. Tūkstantmečio mokyklų programai visoje Lietuvoje įgyvendinti bus skirta apie 200 milijonų eurų, iš kurių net 70% numatyta fiziniai aplinkai, o 30% minkštajai daliai. Svarbiausias šios programos tikslas – mažinti mokinių pasiekimų atotrūkius ir sukurti integralias, optimalias bei kokybiškas ugdymosi sąlygas kiekvienoje savivaldybėje. Kokios Kėdainių rajono ugdymo įstaigos dalyvaus šioje programoje ir kokios priemonės bus taikomos ugdymo kokybės pažangai, teiravome savivaldybės švietimo skyriaus vedėjos Vilmos Dobrovolskienės. Buvo sudarytas mero potvarkis, sudaryta tikrai gan nemaža komisija iš 15 asmenų. Jie įtraukti visi direktoriai mokyklų, tų mokyklų, kurios galinčios dalyvauti pagal reikalavimus programos. Taip pat nešališkų mokyklų, kurios ir lyg negalėtų, bet atstovais išrinkome. Taip pat tarybos posėdyje buvo pasiūlymas, kad dalyvautų ir mokytojų profsąjungos pirmininkė, taip pat švietimo komiteto pirmininkė ir švietimo skyriaus vedėja. Būtent aš dalyvavau. 8 išrinktos, būtent mūsų didžiosios miesto 2 gimnazijos Atžalynas Šviesioji, taip pat mažesnės akademijos gimnazija. Toliau Krakių gimnazija, Šėtos gimnazija ir didžiosios progimnazijos, būtent Paukštelio progimnazija, Aušros progimnazija ir Ryto progimnazija. Tos tūkstantmečio mokyklos programos tikslas yra mažinti atotrokį tiek tarp savivaldybių, tiek savivaldybėje esančioms mokykloms vieną nuo kito atotrukį tarp gerinti ugdymo sąlygas ir gerinti ugdymosi mokymosi pasiekimus. Dalyvaus srityse 4 privalės visos šitos mokyklos, tai būtent lyderystė, STEAM, įtraukusis ugdymas ir kultūros ugdymas. Namų darbai, sakykime, jau yra padaryti reikalavimai tokie, kad reikėtų tarybos sprendimo dėl dalyvavimo sutikimo, tai už šitas darbas didysis mūsų tarybos sprendime padarytas. Toliau didysis darbas buvo švietimo skyriaus, tai švietimo pažangos ataskaita, analizė gili padaryta ir pateikta viešai, tai jau šitas darbas padarytas ir dabar belieka tik tai kreiptis į Švietimo mokslo ir sporto ministerija ir pateikti norą toliau dokumentus ir norą dalyvauti. Vilma Dobrovolskienė pažymėjo, jog tūkstantmečio programoje dalyvausiančiose mokyklose turi mokytis ne mažiau nei 200 mokinių. Visgi Krakių Mikalojaus Katkaus gimnazijoje šiuo metu jų yra 228, Šėtoje 241, o beveik 300 mokinių turinti Josvainių gimnaziją programoje nedalyvauja. Kyla klausimas, ar nerizikuoja kėdainiečiai, kad iš savo biudžeto reikės grąžinti ES lėšas? Ar tikrai tinkamai suplanuotos būsimos perspektyvos, kai kaimų gimnazijos gali netekti aukštesniųjų klasių? Daug kalbėjom, diskutavom, kad Krakių gimnazija, tiek Šėtos gimnazija, šiai dienai užtenka tų vaikų. Direktoriai abiejų šių gimnazijų užtikrino, kad iki 26 metų birželio 30 dienos būtent 200 vaikų skaičių šiose gimnazijose išlaikys. Yra tinklaveikos principas ypatingai akcentuojamas ir tos mokyklos, kurios dalyvaus šioje programoje, turės sudaryti sąlygas visoms rajono mokykloms naudotis esamais žmogiškaisiais ištekliais, infrastruktūrą sukurti, ta pagerinta, kad gerėtų tiek valstybiniai brandos egzaminų rezultatai, tiek gerėtų ir pagrindinio ugdymo pasiekimai visose mokyklose. Ne tik tose, kuriuose bus vykdoma, tiesiogiai vykdoma tūkstantmečio mokyklos programa.
pažanga mokinių yra analizuojama. Tai būtent kokia ta situacija yra tose mokyklose? Sistemoje pateikta visa analizė, būklė mūsų galbūt tokie yra silpnesni rezultatai pupo matematikos. Tai vat būtent vienas iš tikslų būtų mūsų pakelti pagrindinio ugdymo pasiekimus matematikos, kaip matematikos dalyko. Tai čia toks mūsų siekis yra. Lietuvių jie yra geresni, bet matematikoje rajono mastu mes šiek tiek esame silpnoki. Bet kokie jie bus, matysime, kokios tai bus priemonės plane. Visą turėsim parašyti iki birželio mėnesio su ekspertais, parengti tūkstantmečio mokyklų akademijos programos ekspertais mums paskirtais, parašyti švietimo pažangos planą ir numatyti tikslias priemonės, kokias mes turėsime, galėsime pakelti būtent šituos rezultatus. Tai ir kvalifikacijos mokytojų kėlimai, įvairūs mokymai bus, infrastruktūros gerinimas, tai laboratorijų kūrimas, net ir pavežėjimo organizavimas, tai bus galima iš šitos programos ir autobusiukus įsigyti arba pirkti paslaugą pavežėjimo. Na ir kvalifikacijos kėlimas tiek mokytojų, tiek įvairūs mokymai, įvairesnės veiklos, sakykime, per priemonės, per išvykas, visose srityse čia ir galės vaikai, tiek mokytojai ir visa švietimo bendruomenė tobulėti. Kodėl žmonės ryštasi ilgai ir varginančiai kelioniai ne tik lietuviškuoju Camino Lituano, bet ir kitais piligriminiais takais? Kėdainiečiams apie savo kelionę Portugalijos Švento Jokūbo maršrutu pasakojęs Juozas Gaižauskas nebejojo, jog tai yra nuostabus būdas ne tik išbandyti savo fizinės galimybės, bet ir pamatyti bei kitaip atrasti kiekvienam savo svajonių šalį. Visgi pašnekovas pažymėjo, jog mūsų lietuviškajam piligrimų keliui trūksta pačių elementariausių atributų – geriamojo vandens stotelių bei tualetų, kurie tiesiog būtini užsienio turistams. Realybė buvo skaudi, netikėta, visai netokia, kokia aš maniau. Ir aš įsivaizdavau, kad esu labai kietas žmogus ir labai gerai galiu eiti ir puikiausiai man yra, bet realybė greitai pastatė ant kojų. Dabar aš, kai einu kiekvienas iki bet kokį kelią, aš galvoju, kad aš žinau, kad aš nesu stiprus, nesu stipriausias. Esu pats paskutinis piligrimas, kuriam svarbiausia tik tai ateiti į ten, kur sugalvojai. Čia nėra lenktynės, nėra varžybos, todėl viskas paprasta. Bet tą supranti savo kojų patirtim praėjęs. Kiek nuėjo kilometrų? 800. Kiekvienais metais Ispanijoje piligriminius kelius pereina 150 tūkstančių piligrimų. Tai yra 150 tūkstančių priežasčių, dėl ko eiti kelią, ir kiekviena priežastis yra gera, kiekviena priežastis teisinga. Net jeigu tu eini tik pasportuot, ar tu eini melstis, ar tu eini praradęs darbą, ar norėdamas sutikti mylimai, ar tu važiuoji dviračiu, kaip tu sugalvoji, taip eini, bet kuri priežastis yra gera ir teisinga, o kelias pats atsirinks. Kelias visada pasirūpina piligrimu, visada, kitaip nebūna. Kai man tą pasakė, einant man kelyje, aš galvojau, jie jokauja. Paskui aš supratau, kad taip, kelias visada pasirūpins piligrimu. Aš kai grįžau, man labai sako, kad aš pasikeičiau. Aš pats to nejuntu ir negaliu justi. Man atrodo, kad aš esu toks pat. Tai man regis, kiekvienam žmogui verta būtų praeiti tą kelią. Dėl kokių jis nori priežasčių. Bet vien tik tai tam, kad pirmiausiai, kas įvyksta, tai tu nusikratai to bereikalingo balasto, kurio mes apaugom kiekvieną dieną, gyvendami kažkokiai rutinoje, kažkokiais savo naratyvais, kurie sukasi aplinkui savo norais, ambicijom ir kažkokiam puikybėm. Kelias yra puikybės priešingybė. Puikybės priešingybė yra nuolankumas. Reikia tik nuolankiai eiti tą kelią, jis visko pasirūpins. Ir tu grįžti tada toksai aiškus ir giedras, ir tarsi nusipurtęs visų gyvenimo dulkių. Laikui bėgant tu vėl apaugiai. Kodėl piligrimai vis keliauja, eina keliolikta kartą? Todėl, kad jie matyt tik pajunta, kad dulkės ar kažkokie pradeda sėsti dalykai ant jo. Jisai vieną dieną atsistoja ir sako, man reikia išeiti. Kiti klausia, kodėl? Man reikia. Jis jaučia tiesiog kažkokį intuityviai arba kažkaip taip. Kokie gražiausi atradimai to kelionė ir kokie buvo sudėtingiausi? Gražiausi atradimai, jų yra per daug. Neįmanoma taip sukonkretinti į vieną. Man taip pati kelionė yra atradimas, kad kai supranti, kad būti kelyje, nenueiti tikslą, o būti kelyje, justi to kelio didybę, to kelio grožį, paprastai visa savo esybė yra didžiausia dovana.
Didžiulės pastangas telkiant Kamino Lituano kelio bendruomenę dedantis Kęstutis Songaila iš savo patirčių sudėliojo nuostabią fotografijų parodą Tikėjimas, kuri eksponuojama Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje. Išėjus man pačiam į kelią, tai tikrai nebuvo jokios minties apie parodą, apie fotografijas. Tiesiog aš tikėjausi, kad jų niekas ir nepamatys niekada. Tiesiog pats kelias padiktavo, kad reikėjo kažkaip tai ir draugam ir parodyti, kad pristatyti, kas tas Camino Lituano ir savaime taip ir gavosi. Ir kelias suskirstytas į 20 etapų, bent jau, sakykime, šitą pagrindinę atšaką Camino Lituano ir tos atkarpos po 25 panašiai kilometrus, tai tikrai, manau, visi gali nueiti ir nueina ir ne tiek nueina, kai reikia. O atradimų tai buvo begalė iš tikrųjų, tai vat, kas įdomiausia, iš tikrųjų, tas kelias, mes visi kelio sujungti ir kaip tos bendruomenės jungiasi ir visi nuo širdžiai priima, net žmonės į savo namus priima, tai begalinis pasitikėjimas ir iš tikrųjų stebuklų tai būta begalė, sakau, vat, ir mes dabar koncentruojamės gal daugiau į vat, šitų naujų kelių kūrimą. Mes turim vat, Žemaitijos atšakos naują maršrutą, tai vat, nuo Telšių iki pro Šiaulius į Kryžių kalną, tai ten baigėmėjai mūsų darbai dabar kol kas koncentruojamės ir toliau ateity laukia ir kiti maršrutai, tai turim veiklos ir kviečiam visus jungtis, norinčius padėti, sudalyvauti. Aš kelią vadinu vat, gyvenimą, kaip mes mūsų kasdienė, ta buitis, tai mes važiuojam automobiliu, lietus lyja, tai sakai, aš neįsiu, aš palauksiu, aš nuvažiuosiu gal, o keli visą šitą nėra. Tai visiškai priimi natūraliai, ar tai dienos laiką, ar metų laiką, jeigu lyja, tai lyja, vat viską išgyveni taip asmeniškai ir nėra to tokio apsimestinio bėgimo kažkokio, tai vengimo, viskas vat, atrodo ir toj kupriniai vat, nešiesi. Visiškai, ko tau reikia gyvenime, ir nei daugiau, nei mažiau. Yra visi rūbai, yra maistas, yra atrodo visą gyvenimą užsidėti ant nugaros ir neši. Ir pagalvoju, kiek tam žmogui iš tikrųjų tai reikia, nedaug. Tai va tas toks kelias atveda į tą pirminę, tą pasaulėžiūrą, sakykim, kad iš tikrųjų visko mes turim pakankamai ir visko mums užtenka. Šių metų balandžio birželio mėnesiais visose Lietuvos savivaldybėse bus vykdomas antrasis suaugusių gyvensenos stebėsenos tyrimas. Kėdainių rajono savivaldybėje šį tyrimą organizuos ir vykdys Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, koordinuos higienos institutas. Jį atliekant bus naudojamas su sveikatos apsaugos ministerija suderintas klausimynas. Norime informuoti, kad Kėdainių savivaldybėje, taip pat ir visose Lietuvos savivaldybėse, balandžio birželio mėnesiais bus vykdoma suaugusių gyvensenos tyrimas bus vykdomas apklausa. Tai norime informuoti gyventojus, kad žinotų, nenusteptų, kad gali į jų duris pasibelsti visuomenės sveikatos specialistas ir paprašyti užpildyti anketą. Šie duomenys yra labai svarbus. Pakartotinis tyrimas jau pirmą kartą buvo atliekamas 2018 metais. Planas yra kas 4 metus vykdyti. Tuomet galima analizuoti duomenis, juos lyginti, vertinti pokyčius, taip pat planuoti profilaktiką, kurias vietas reikia pastiprinti, kokios problemos Lietuvos mastu, taip pat savivaldybės mastu. Tai labai prašytumėm gyventojų neatsisakyti, pasistengsim ilgai neužtrukti. Anketa nėra didelė, nėra labai ilga ir duomenys bus anonimiški, niekur neskelbiami, susumuojami, bendrai pateikiami. Kokie klausimai bus pagrindiniai? Laimingumas, sveika gyvensena, kokie mitybos įpročiai, apie žalingus įpročius, taip pat demografiniai kai kurie aptariami, saugus elgesys kelyje ir traumatizmo šiek tiek. Kiek reikėtų apklausti, kiek tų anketų reikės? Kėdainių rajone apimtis yra numatyta 420, maždaug tolygiai, nes mūsų rajonas ir mūsų miestas yra panašaus gyventojų skaičiaus, tai 210 Kėdainių mieste reikėtų apklausti gyventojų ir panašiai tiek
Kėdainių rajone. Suaugusiųjų gyvensenos tyrimo klausimynas, metodika ir ankstesnių tyrimų rezultatai paskelbti Higienos instituto tinklalapyje. Gyventojų apklausa yra anoniminė, duomenys naudojami tik apibendrinti kartu su kitų dalyvių atsakymais. Dalyvavimas apklausoje yra visiškai saugus ir konfidencialus. Penktadienio rinkos aikštės numerį skaitykite. Kėdainių medikai pavargo vergauti ir kęsti mobingą. Emocinė atmosfera poliklinikoje kone kritinė. Lifosos veikla iki balandžio 10 dienos bus sustabdyta. Viliamasi, kad per 1-2 mėnesius sankcijos bus panaikintos. Ilgalaikiai bedarbiai sveikatų turės draustis patys. Ar šiemet bus žaliųjų atliekų konteineriai? Dar nežinia. Dalina maisto kortelės ukrainiečiams. Valdininkų atlyginimai siekia ir 18 tūkstančių eurų. Sukniugusiam vyrui padėti suskubo gimnazistė ir pro šalį važiavė jaunuoliai. Buvęs Lifosos vadovas, kol kas išeitis tik viena, 2 mėnesių prastova, dar nieko baisaus, yra buvę ir blogiau. Babėnų šilė žydi žibutės, savaitgalį prognozuojama žydėjimo pikas, pradėjo laukinių gyvūnų vakcinacija, sekmadienį įvedamas vasaros laikas, reportažai iš Ukrainos, Kijeve slegianti karo pajauta, Lvive vis dažniau girdisi oro pavojaus sistemos. Skiltė ties riba susidūrė mikroautobusas ir lengvasis automobilis. Dingusio senjoro pasigėdo bendrabučio kaimynai. Prasidedant gaisrų sezonui miškininkų reidai. Rubrikoje kuriantis gražesnį pasaulį savanorystės iššūkiai pandemijos laikotarpiu. Verta perskaityti knyga Visi mūsų tviskantis dangus. Istorija apie dovanas, kurios nukrinta iš dangaus. Knyga Kaip masto pasaulis viso pasaulio filosofija vienoje knygoje. Kalbininkės skirelėje galininko vietininko vartojimas. Skiltė diena kaime, tarp šlapavyžės ir akademijos. Koja visada akceleratoriaus pedale. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausių tiražų rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Odontologijos klinika Todenta teikia terapinio gydymo, dantų protezavimo, chirurginės intervencijos, dantų implantacijos, estetinio plombavimo, dantų balinimo, profesionalios burnos higienos paslaugas. Klinikoje veikia skaitmeninė dantų gamybos laboratorija, kurioje dirba dantų technikas. Balandį seniorų mėno visoms dantų protezavimo paslaugoms, įskaitant ir implantaciją, suteiksime 10% nuolaidą. Džiaukitės norimą šypseną. Dirbame su valstybinė ligonių kasa. Mus rasite Mindaugo gatvė 13-42. Telefonas 8609-12285. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Kėdainių krašto muziejus Vinco Svirskio salėje kovo 29 ir kovo 30 dienomis Kėdainių krašto muziejus atnaujintų edukacinių programų pristatymas. Kėdainių Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vaikų ir jaunimo skyriuje kovo 31-16 val. Protų mūšis lietuvių kalbos vingrybės. Kviečiame pasitikrinti lietuvių kalbos žinias. Informacija telefonu 8614058802. Nuo balandžio 1 iki 29 dienos Kėdainių rajono savivaldybės Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje bus eksponuojama paroda Trakams 700 – tapatybės beieškant – trakiečio DNR. Maloniai kviečiame apsilankyti. Tradicinių amatų centre Arnetų name balandžio 1 nuo 16 valandos kūrybinė popietė su kiaušinių margintojomis ir Kėdainių krašto margučių kūrėjų paroda. 1863 metų sukilimo muziejuje Paberžėje balandžio 1 bus pradėta eksponuota Rasos Sudintienės autorinių tapybos darbų paroda Neišgalvota. Balandžio 2 dieną 19 val. Kėdainių arenoje Picasso istorija tęsiasi. Finalinis turo šou.
Bilietus galite įsigyti Ticket Market kasose. Viešbutyje Smilga konferencijų salėje balandžio 13-17 val. Juozo Brazausko knygos Legendinė Konrado kavinė – istorinė apybraiža apie tarpukario Kauno bohemą pristatymas. Dalyvaus redaktorė leidyklos Vokietijos lietuvis vadovė Angelė Digaitytė. Balandžio 7-17 val. Kauno 3 amžiaus universitetas kviečia į dizaino fakulteto fotografijų parodą tarp pavasarinių žiedų. Paroda vyks Mikalojaus Daušos viešojoje bibliotekoje. Balandžio 7-17:30 Mikalojaus Daušos viešojoje bibliotekoje svečiuose leidykla Homo Liber su naujausiomis knygomis ir novelistu Danieliumi Mušinsku. Autorių pristatys leidyklos vadovas kraštietis Vilius Gužauskas. Premjera Kėdainių kultūros centre. Balandžio 7-17:30 Inesos Kurklietytės filmas Šeimai – Drugelio širdis. Taip pat vyks susitikimas su filmo kūrybinė grupe. Renginys nemokamas. Kviečiame apsilankyti. Balandžio 8-18 val. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje Neryje – O kaip bėga metai. Bilieto kaina 12 eurų. Bilietai parduodami Vilainių skyriuje nuo 14 val. Informacija telefonu 8-686-69-804. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje balandžio 12-18 val. Humoro grupė Ambrozija – Sidabrinės vestuvės. Bilieto kaina 15 eurų. Balandžio 20-ąją tradicinių amatų centre Arnetų name tautodailininko Artūro Narkevičiaus iš Jonavos medinių druskinių paroda. Paberžės bažnyčioje balandžio 23-19 val. Genės Reikienės knygos Naujieji lažai mano gimtasis kaimas pristatymas.